Aš jaučiau, kad jeigu dar žaisiu, galbūt yra teistas momentas, kai man jau krepšinis nepatiks, aš norėjau to išvengti. Praėjo lygiai savaitė nuo to momento, kai socialinėje erdvėje Gediminas Navickas visiems pranešė, kad būdamas 35 nusprendė baigti krepšininko karjerą, kurią prieš daugiau nei 15 metų pradėjo šalies flagmano Kauno Žalgirio gretose. Vieno iš pirmų treniruočių mėčiau su Saboniu, tai aš dar dabar prisimenu, kaip aš stengiausi tą pasą duoti tikslų, nes jis tuo ir mane, aš ką prisimenu, tai Sabonis norėdavo netgi laimėti apšilimo pratimus, tai man tas irgi labai įsiminė ir tolimesnėje karjeroje aš irgi to siekiau, kad visą laiką, ką žaidi, turi stengtis nugalėti. Kad tuo metu buvo įspūdingos asmenybės Žalgirį. Ir krepšininkai, bet ir asmenybės, tai kaip Timinskas, Tanoka Birdas, tai Timinskas man iki šiol yra Prekevičius ir Timinskas iki šiol man yra tokie du kapitonai, kuriuos ir aš lygiavausi, kai buvau kapitonas ir jie man yra pavyzdžiai, tai jie irgi mums tokią labai aiškią kryptį nurodė ir savo pavyzdžių parodė, kaip reikia dirbti ir kaip reikia siekti tikslų. Kartu su Gediminu iš Žalgirio dublerių sistemos į pagrindinę komandą tuo metu beldės ir tokie krepšininkai, kaip Paulius Jankūnas bei Jonas Mačiulis. Kadangi ir brolis aukštumų siekė savo sporto šakoj, tai jie tikrai toj Kaustos salėj leisdavo nemažai laiko, dirbdavo ir ruošdavosi biški daugiau už mumis. Tai tas darbštumas va žmogaus, tas noras toksai va būti krepšininku, tai va toks va gal, sakykime, jau tas jau jo ryškiausias bruožas buvo. Smagu girdėti iš tikrųjų šitus komplimentus, nes mes visą laiką su broliu kažkaip tai siekėm to profesionalumo. Ir turbūt įskiepijo daug kas. Visų pirma šeima, po to turbūt ir mūsų charakteris. Trečias dalykas, aišku, karjeros pradžioj sutikti vat, žmonės, kaip ir sakau, vat, Žalgiryje, kurie savo pavyzdžių mums parodė, kaip reikia dirbti. Jisai irgi krepšinio aikštelėje jau, sakykime, daugiau jį teko pažinti, tikrai buvo emocingas nuo pat vaikystės, nuo pat jaunystės. Tik tais gal, sakykime, komandai buvo kiti lyderiai, kai mes su juo žaidėm, tie, sakykime, rūbiniai ir taip toliau. Bet jisai tikrai buvo prie šaikos visą laiką. Viena iš tų šaikų, kurios nariais be Gedimino buvo jau minėti Paulius Jankūnas, Jonas Mačiulis, Renaldas Seibutis, Stepas Babrauskas ir kiti, 2005-aisiais labai smagiai sutrepsėjo lietuvišką tango Argentinoje ir į gimtinę parvežė pasaulio jaunimo čempionato auksą. Svajonės išsipildymas. Aš dažnai nepatekdavau į tas rinktinės prieš tai vasarom, kai buvo jie ir Europos čempionatos, ir pasaulio čempionatuose su jaunesnėm rinktinėm, bet man labai pasisekė, kad aš patekau būtent šią vasarą ir tikrai tai yra kažkaip tas atpildas tikėjimo, kad gali dar pasiekti ir aš labai dėkingas ir treneriui Būtautui, kad manim patikėjo ir paėmė į šią komandą, kuri kaip vėliau tapo tikrai vienas svarbiausias mano trofėjus. Tos rinktinės nariai net prabėgus tiek metų vis dar prisimena treniruočių stovyklą Palangoje, kurioje vykdavo legendomis apipintos lenktynės į Birutės kalną. Nu, čia reikia jau labai klausti trenerio Mikalausko, jisai turi visus tos užrašus, bet aš atsimenu, kad mes ten konkuruodavom aš, Prekevičius ir Babrauskas. Babrauskas visą laik mėgsta labai sakyti, kad jisai pirmą vietą užėmė ir aš su tuo nesiginčinu, man atrodo taip ir buvo, bet sakau, smagu būtų, ten skirdavo dešimtosios, mes labai laukdavom tų treniruočių ir kažkaip tai ten aršiai kovodavom. Palangoje iki šiol susikerta ir santykius palaikančių buvusių žalgiriečių Jono bei Gedimino keliai. Jisai mane visą laiką pasveikindavo, kai kažką laimėdavom, o vasarą tai tikrai visą laiką jie leidžia daugiau Palangoj. Tai Gedas tai visą laiką vasarai per stovyklas, per viską susitikdavom tą pamažiuką jau visą laiką, jau čia žinai priklauso. Optimizmu pasižymintis dabar jau buvęs krepšininkas sutinka, kad jo karjeroje didelį pėdsaką paliko net kelios sunkios traumos, tačiau net ir šioje situacijoje jis mato tik pozityvius dalykus.
daug apie tai negalvodavau, bet karjeros pabaigoje vis tiek peržvelgi tą savo karjerą, pagalvoji, kaip galėjo būti. Sunku pasakyti, nes manau, kad krepšinio prasme tai tikrai būtų buvę gal geriau, nes to aš 2 metus visiškai nežaidžiau krepšinio ir tas kaip be būtų atsiliepė kūnui ir krepšinio karjeroje, bet aš labai daug dalykų gavau iš traumos. Aš per traumas susipažinau su savo žmona, aš per traumą sustiprėjau kaip asmenybė, tai grūdino mano charakterį ir tai, manau, irgi labai reikšmingas dalykas mano karjera. Šeima pašnekovas įvardyje pagrindinių jo ramščių visose gyvenimo etapuose esantį brolį dvynį Kęstutį. Jį drąsiai galima tituluoti geriausių visų laikų Lietuvos badmintonininku ir jį Gediminas įvardyje kaip savo idealą. Jo tas siekis, jo irgi traumų kelias mane irgi įkvėpdavo ir aš stengdavausi būti geresniu. Mes vasarą visą laiką sportuodavom, va ten daugiau mes konkuruodavom kažkaip tais, kas yra geresnis. Esu labai dėkingas savo žmonai, kad galėjau žaisti, aš skaitau, kad ilgai krepšinį. Ir jinai niekada neprieštaravo tam mano norų ir tai mano svajonės siekiamybei. Pastaraisiais metais vien krepšiniu neapsiribojęs kaunietis smarkiai prisidėjo padedant pamatus bendram Žalgirio, Danijos krepšinio federacijos ir Stenhus krepšinio mokyklos projektui. Nors Gediminas planuoja likti krepšinyje, jis pripažįsta, kad žvelgti viską iš šono lengva nebus. Taip, tai sunku žingsnis, daug emocijų buvo viso sezono metu, ypatingai finaliniam ketvertė. Paskutinėse varžybose buvo ir sunku susikaupti ir suvokti, kad tai jau yra paskutinės mano varžybos. Sunkuoka, bet tie vat visi projektai man padėjo suvokti, kad gyvenimas nesibaigia, yra kitų įdomių dalykų ir kur tu gali tobulėti kaip asmenybė, kaip žmogus. Simboliška, kad karjeros pabaigoje, kaip ir pačioje jos pradžioje, Gediminas kėlė į viršų nacionalinės krepšinio lygos taurę. Man irgi buvo tas toksai flashbackas į tuos vat, prieš daugelį metų, kai važiavom į tą Joniškį, į Klaipėdą, tos pačios salės. Labai toks įdomus jausmas apimdavo ir aš irgi taip pagalvojau, kad tai yra simboliška. Tai labai smagu tai baigti karjerą tikrai. Ir tas finalinis ketvertas buvo tokie, vat, dar, kaip pasakyti, aš vis dar noriu atrasti naujų dalykų, naujų jausmų, naują emociją. Tai tas finalinis ketvertas buvo ta vat, nauja emocija, kuri irgi užpildė labai labai gerai tą tokį šauktuką karjeroje. It's a new